Vilniaus pramoginių renginių ir sporto halėje prieš rondo vokalinis instrumentinis grupės koncertą. Vadovai Gintaras ir Alvydas Tautkai. Nusikelkime į Šiluvą, kur broliai gimė ir augo. 93 metų senelis Juozas Šidlauskas, tėvai mokytojai Povilas ir Jadviga Tautkai visat mėgo muziką. Mama ir tėvas saviveiklininkai, dainų švenčių dalyviai. Ir dabar, kai grįžta namo sūnų su šeimomis, vėl skamba muzika. Iš saviveiklos gretų išauga tikri meistrai. Rūpestinga tavo širdyje atgims daina. Kviečiam visus kartu. Laukų dėlė, žolė šalia. Gerai, tik tai prasiau.